Gerą dieną visiems žiūrintiems. Šiandien ant stalo 50-80 ir išgirskime jos istoriją. Yra kitokia. Pakalbėkim kitą skaudžią temą mums kaip įmoniai, kuri siunčia daug kompiuterių. Tai yra 50-80, kurią reikės išmesti. Dar pabandysim patvarkyti, bet keliom įmonėm, kurios tvarko tokius dalykus. Nusintėm, tai sakė, tikrai neapsimsim, nes čia yra visa PCB, tai pagrindinė plokštė, tą vaizdo plokštės reikia keisti. Tai sudėtinga, o kas ją suvarė, tai suvarė kurjeriai, kurį kompaniją nesakysiu, visos jos yra daugiau mažiau vienodas. Kadangi vaizdo plokštė šiaip kompas buvo brangus, netoli 4000, tai ten mes prikišom visokių porolonų ir taip toliau. Tikrai, kad kuo labiau sumažinti tą smūgį, parašėm, kad ten ir atsargiai dūžti ir taip toliau. Ir klientas visgi gavo su išlupta vaizdo plokštė. O kadangi korpusas buvo specifinis, paprastas standartinis vaizdo plokštės laikiklis nepadėjo. Tai publika visada visiems sakom, išpakuokit gautą daiktą dar prieš išeinant kurjeriui, kad galėtumėt įsitikinti, kad prekė, kurią gavot sveika. Tai komentarus parašykit, ką jums yra tekę gauti sugadintų iš kurjerių. O mes ką, tai parašėm pretenziją ir tikėsimės, kad atgausim pinigus, nes nesąmonė. Turim iš savo pusės visą vaizdo medžiagą įrodančią, kaip mes jį pakavom, ačiū Dievui. Skauda, labai skauda žiūrint į tokius dalykus. Bet čia gyvenimas, nuo to nepabėgsi. Tai va, Klažintelis papasakojo, kas atsitiko. Išsiardžiau kortą, Asus apgalvojo, kad ateityje, jeigu reikėtų ventiliatorius keisti, tai nereikia visos kortos išardyti. Atidarius kortą matosi kinuko dantų priekinio danties žymė ant termopado. Užkabino matomai, surinkinėdamas. O žentelis, aišku, yra teisus teigdamas, kad geriausias remontas tai būtų persodinti esamą lustą ir visus atminties modulius nuo kito tekstolito. Tik tai tiek, kad kol kortos visiškai šviežios, bus sunku gauti tokio. Tai o sutarim, kad sutvarkysim, pabandysim sutvarkyti šitą tą, ką turim. Ir su ženteliu, kaip ten, čia mūsų pirmasis kontaktas, anksčiau neteko bendrauti. Parašiau, susitikom, paėmiau ir žiūrim, ką turim. Matosi, kad rievė didelė, griovys gilus ir jautriausia, skaudžiausia tai, kad pats tas štepselis, jisai šiek tiek pasistūmęs į išorę, ko pasiekoje gali būti užtrumpinti vidiniai takeliai, nes korta sudaro bent jau 40-80 korta yra 14 sluoksnių. Tai tikėtina 50-80 irgi bus tas pats. Apsiklijuoju, aišku, kortą, kad striuškės nepatektų po atmintim, po lustu, šiek tiek saugiau. Susidedu šitus laikiklius, gelbsti, kad striuškės nubėgtų ant kilimėlio, o ne ant kortos neliktų. Bet to YouTube'ai mačiau tai daro. Tai kas čia daugiau iššūkis toks, sakykime, nemenkas, nes nei baudvių, nei schemų ant 5000 serijos dar kol kas neturiu. Tai vadovausios 4080, kas tokiu yra artima. Džiugina tai, kad prie šito, prie šito kauliuko, prie PCI, nėra labai daug kontaktų, kuriuos kritiškai reikėtų atstatinėti. Tai yra pagrindiniai maitinimai, poras signalinių laidelių. Bandysim nusidrožti, kai ten pabandžiau su mėlynu, bet antgaliu, bet nepaėjo, užsidėjau metalinį. Tikslas dabar pasižiūrėti, kiek giliai yra pažeidimas, bet jeigu omeny turiu vis tiek, kad ko gero reikės nupjauti visiškai, amputuoti ir paskui prisiūti. Čia fokusavausi į darbą,
į filmavimą nelabai, tai dalį pamiršau nufilmuoti, dalis kaip tam nesimato, bet kažką išžiūrėsite. Yra tokios lengvo streso. Čia dabar apsukau iš kitos pusės, kad nudrožti, pasižiūrėti, Čia pagrindas yra daugiau susižiūrėti, kokie eina kontaktiniai takeliai. Ir kiek yra kritiška juos atstatyti, o kiek nekritiška. Darydamas šitą reikalą, matau, kad labai gražiai padaryti nepavyks. Ir nesu tikras, ar išgyveno atmintis, ar neatšoko pats lustas nuo tekstolito, nes paprastai nuo tokių smūgių plata pats tekstolitas persikreipia iš to išeinančiom pasiekmėm. Bet šitą sužinosiu tik tai, kai atstatysiu ir paduosiu maitinimus. Tarpinis vaizdas toksai. Matau, kad sluoksnių yra daug, tai teko visiškai nupjauti, apdirbti, apšlifuoti visus sluoksnius, va čia vien tik tai 4 sluoksniai matosi iš vienos pusės. Maždaug primatuoju, kur turėtų būti. Bandau drebančiam rankom parodyti, kiek yra sluoksnių. Gal šiek tiek geriau matosi ant pačio tekstolito. Apžiūriu, ar nėra užsitrumpinusių takelių. Na va, ir gausi toksai pabaisiukas. Baisiukas. Užtepta žaliu laku, kad nesusitrumpintų, ko nereikia. Čia vat, kad vienas momentas, kas neatstatyta, tai minusinis kontaktas, kuris ateina nuo raizerio. Bet kadangi minusas jisai per visą tekstolitą išsidėstęs, tai nėra labai kritiška, gal tik tais kvailios parodymai iš PCI Expresso GPU-Z bus mažesni parodymai. Bet tai nėra kritiška, korta dėl to turėtų veikti. Čia susimatuoju ateities remontams varžas, kiek turėtų būti, nes tam schemų neturiu, nelabai įsivaizduoju, kokios įtampos turėtų būti. Bandau jungti, neradęs trumpų jungiu. Maitinimai irgi ateities remontams, kokia turėtų būti. Čia atmintis. Čia greičiausiai MSVDD. O čia NVDD, neatminties, lusto maitinimas. Prieš uždėdamas radiatorių ir jungdamas kortą į kompą, palyginkit, kiek yra 3080 čipo dydis ir 580 dydis. Taip, iš karto paspoilinu, kad šitas mano maitblokis 5 amperų laboratorinis maitinimo blokas ir jisai yra šiek tiek per silpnas šitai kortai. Šiaip maitinimą susigaudžiau, prieš įjungdamas dar su termovizorium prasibėgu, pasižiūriu, ar nieko kritiško nėra. Kaip tam korta su trim VH-Poweriu, kaip čia su triviečiu VH-Poweriu nelabai norėjo dirbti, tai pakeičiau į 4.
Nežinau, kaip ten tas vyksta, signalų nežiūrėjau, neatsirinkinėjau. Kaip matom, korta gyva. Dabar reikia pasižiūrėti, ar visos 16 linijų rodomos per GPU-Z, bet kadangi pajungta per Riserį tai ir nesimatys, tai tikslas tiesiog prasukti kokį lengvą testuką. Formarko leisti negaliu, nes labai užkais. Tai bent jau su volume pažaidžiu. Vaizdas yra, FPS yra. Kol kas nieko kritiško nėra. Reikia dėti radiatorių. Nu, čia vat yra 40-80 sluoksnių, man matosi, kad 14 sluoksnių. Čia yra minusinis sluoksnis. Čia dar vienas minusinis sluoksnis, kontaktas. Ja, patvirtinu, patikrinu, paklibinu, ar tvirtai laikosi. Surinkinėjau, užmetu didelį radiatorių, originalų radiatorių užmetu, kad galėčiau paleisti formarką. Na, jau tada bandyti kažkokį grožį padaryti. Gal grožio nesigaus, bent jau užmaskuoti kažkiek baisumą. Palaikau čiūrus ir startuoju. Driverį kraunas iš naujo, nes korta jau statyta į 16x slotą. Ir tai paaiškės tikroji situacija. Čia va, testinis stendas. Korta atidetektavosi, perjungiu ant išvado iš vaizdo kortos. Galima drožti su formarku. Vat kas įdomus momentas, kad prapuolė hotspoto nebematuoja. Yra tik tai GPU bendra temperatūra ir atminties temperatūra. Finalinis rezultatas. Truputį epoksitkės, truputį lako, truputį pamatuoju, įsistato. Na, artėjam prie surinkimo. Surinkta. Beveik kaip iš fabriko. Šita korta, jinai pagal techninius parametrus turi valgyti 360 W. Tai GPU-Z parodymais jinai ir valgo 360 W. Tai tas, kad nepajungiu minusinio kontakto nuo PC Expresso nelabai čia įtakojo jos darbo, kaip suprantu. Aišku, žentelis dar pasitestuos ją labiau. Tai paleidžiu formarką. MSI kombustorių. Aišku, kaipgi be timespyaus. Kol važiuoja testai, pasižiūriu, ką rodo termovizorius. Ar kaista čia tie kontaktai, ar nekaista, bet 360 W nėra daug. Ten tolumoje tai šviečia capture cardas. Temperatūros apie 40 laipsnių išorėje. Davė 5600 taškų. Dar prasisuku be DLSS-o. Tai testai rodo apie 40 FPS, kai DLSS išjungtas, ir apie 80, kai DLSS įjungtas. Na, plika akim, tai aš skirtumo iš tikrųjų nepastebėjau.
Ten išjunginėjau kortą. Ir baigiu. Ačiū uždėmesi. Patiko laikas, nepatiko dislaikas spaudžiam 2 kartus. Parašom kokį komentarą. Tiek žinių. Ačiū uždėmesi. Geros dienos visiems.